Sveiki, audio aparatūros sekėjai. Noriu pristatyti naują Datsą, kurį sukūrė Vadimas iš Vilniaus. Jis mėgsta kurti Datsus su 1541 Dats čipais. Ir šį kartą jis sukūrė ant žalios plokštės, ant žalios kiniškos plokštės su dvigubu čipu, panaudojęs 1541A čipus. Kaip jis skamba? Įjungus pačią pirmą dieną skambėjo iš karto įspūdingai, įtaigiai, ypatingai jutosi puikus žemas registras ir visi tonai. Skambesys labai sultingas, tikrai galima jį priskirti prie aukšto lygio high-end įrenginio. Palyginimui mano klausytas mėlynas jo Luxus ant vieno 1541 dakas su papildomu generatoriumi ir aprišimu. Sunku dabar pasakyti, kuris geriau skamba, bet panašiai tam pačiame lygyje, kad kuris lyderis iš šitų dviejų dakų reikėtų pajungti šalia, kartu susidėti ir klausytis tai vieno, tai kito. Antie gerai neprisimenu, kuris dabar lyderiautų šitoje pozicijoje. Tikiuos dar padaryti šitą lyginimą ir jums apie rezultatus praneš vėliau. O dabar, tai kaip jis skamba? Skamba tikrai, tikrai puikiai. Ir jį net negalima gretinti su pradinio lygio technika, muzikos technika. Datsas tikrai puikus. Sveikinam Vadimą su šituo naujų inžinierinių jo sprendimų pajungti 1541 dvigubą A. Čia yra panaudoti operaciniai stiprintuvėliai OPA 132. Beje, šitie operaciniai stiprintuvėliai man mėlynoje plokštėje su Luxus 1541 nepatiko, nes skambėjo taip puikiai, kiek į kurie kiti mano lyginti. O šioje versijoje, šioje schemoje jie skamba puikiai. Šitas dakas nevargina, jį galima klausytis ilgai. Visi tonai jaučiasi, visi atspaliai, visi skoniai, kaip fotografijoje, puikios spalvos. Palyginti su kitais tokio aukšto lygio sunku, todėl kad reikėtų turėti šalia keletą dakų ir juos lyginti kartu vienu momentu, perjungiant tai vieną dakų į kitą. Šitas garsas man labai patinka, todėl kad yra būtent mano skambėjimo braižas. Puikus žemas registras, puikiai išreikšti viduriai vokalas, aukštų taip pat netrūksta. Viskas puikiai subalansuota. Tai ir sveikinu vadinu.